Labas vakaras, tariu Jums penktadienį spalio 27-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Jonavai dar vienas apdovanojimas. Baigtas projektas Jonavos ligoninės Saulės modulių parkas. Dėl vaikų skiepijimo COVID-19 vakcinomis. Penktadienio pamokslas. Jonavos darnaus judumo priemonės žaliausias projektas Lietuvoje. Jonavos mieste įgyvendintas darnaus judumo priemonių projektas išrinktas nugalėtoju žaliausio projekto kategorijoje susisiekimo ministerijos apdovanojimuose Progreso kelias. Pirmą kartą paskelbtuose ES fondų investicijomis įgyvendintų išskirtinių projektų apdovanojimuose buvo renkami projektai, lėmė didžiausią vertę susisiekimo kokybei, kasdieniams žmonių gyvenimo sąlygoms, Lietuvos įvaizdžiui ir pritraukiant tarptautinės investicijas. Gyventojai balsavo iš viso 9 kategorijose. 8 kategorijoje žaliausių projektų tapo darnaus judumo priemonių diegimas Jonavos mieste. Darnaus judumo projekto metu Jonavoje įdiegtos informacinės švieslintės miesto stotelėse ir autobusuose, pertvarkytos ir įrengtos naujos viešojo transporto stotelės, suremontuoti dviračių, pėsčiųjų takai, įrengtos dviračių stoginės ir saugyklos. Pirmą kartą organizuojamame konkurse daugiausia dėmesio skiriama projektams, kurie skatina darnios aplinkos kūrimą, saugesnės, patogesnės, susisiekimo infrastruktūros plėtrą, skaitmeninės technologijas, tvarius kasdienius įpročius. Šiandien lydimi Jonavos ligoninės direktoriaus Gedimino Ramanausko įgyvendintą projektą apžiūrėjo meras Mindaugas Sinkevičius ir vicemeras Povilas Beišys. Dar 2021 m. spalio mėnesį Jonavos ligoninė kreipėsi į savivaldybės tarybą, kad 22 m. savivaldybės biudžete būtų numatyta 40 tūkstančių eurų dalinio įnašo padidinimui, jeigu Jonavos ligoniniai bus patvirtinta paraiška ir įstaiga dalyvaus atsinaujinančių energijos išteklių – saulės, vėjo panaudojimas elektros energijos poreikiams projekto įgyvendinime. Tais metais tarybos nariai tenkino Jonavos ligoninės prašymą. Jonavos ligoninė, užsigarantavusi savivaldybės, tai yra dalininko įnašą, pateikė paraišką Jonavos ligoninės Saulės modulių parkas. Laimėjo aplinkos apsaugos ministerijos aplinkos projektų valdymo agentūros organizuojamame projekte ir ant ligoninės pastatų įsirengė 320 kW Saulės modulių elektros gaminimo parką. Šiandien lydimi Jonavos ligoninės direktoriaus Gedimino Ramanausko įgyvendintą projektą apžiūrėjo meras Mindaugas Sinkevičius ir vicemeras Povilas Beišys. Čia šiandien mes su direktorium kaip Karlsonai du ant stogo, grožimės rudeninio panoramą rudeninę ir rudeniniais vaizdais miesto, bet aišku džiaugiamės labiausiai ne rudeniniais vaizdais, o šitais saulės moduliais, kurie instaliuoti ir ant ligoninės pastatų stogų tarnaus ilgai ir gamins elektrą, kuri bus naudojama pačios įstaigos. Tai džiaugiamės, kad daugiau nei 300 kW gali instaliuota per kelis stogus. Ir tai bus akivaizdi nauda, nes elektros kaina jinai šokinėja. Buvo laikas, kada labai brangi elektra buvo, dabar gal kiek atpigusi, bet mes nežinom niekada, kaip bus ateity. Ir siekdami išvengti tų elektrošuolių, siekdami labiau apsisaugoti ir žinoti savo tokias veiklos išlaidas neišvengiamas, nes elektra naudojama ir apšvietimui, ir įvairiam aparatam Jonavos ligoniniai. Tai džiugu, kad sėkmingai įstaigos administracija sugebėjo tą projektą realizuoti. Na ir prie šito projekto prisidėjo savivaldybė. Reikėjo projekto kofinansavimo dalies, tai yra savo indėlio finansinio. Mes jį įstaigai suteikiam ir džiaugiamės, kad kaip sakyt, tas projektas realizuotas. Pasimatys, aišku, dabar ruduo jau šviesių, šiltų dienų nereikia tikėtis, bet ypatingai pavasario vasaros metu tas efektas labai bus ženklus ir matomas. Realūs saulės jėgainės įrengimo darbai pradėti šių metų vasarą. Įrengta saulės jėgainė padeda ligoniniai pasigaminti 50% suvartojamos energijos, reikalingos gydant pacientus. Mes džiaugiamės, kad savivaldybės tarybos sprendimas ir ypač mero ir meros administracijos savivaldybės buvo, kad reikia žaliosios projektus vystyti,
Jonavoj, kad saulės elektrinė vienas iš tų būdų ir tas paskatinimas mūsų, reiškia, leido dalyvauti aplinkos ministerijose projektuose taip ir pradėti šituos statybos darbus taip ir montavimo darbus ir vasaros pradžioje, reiškia, mes jau turėjom pirmąją dalį paleistą ir kuri pradėjo gaminti elektrą taip. Tai tikrai džiaugiamės tuo palaikymu, tuo supratimu ir ta finansinė nauda, kuri ateis. Ar jau šiek tiek preliminariai paskaičiavote, kiek ta finansinė nauda bus ir kokias patalpas aptarnaus būtent tos jėgainės gaminama elektra? Mes numatome, kad reiškia, elektrinė turėtų gaminti apie 55% mūsų energijos poreikio. Taip. Tai tikrai didelis skaičius taip. Aišku, viskas priklausys nuo oro sąlygų ir nuo to saulės intensyvumo, bet tikimės, kad tai leis mums tikrai žymiai sutaupyti. Tai vien dėl to, kad elektra buvo pabranginta, reiškiasi, tam valstybiniam sektoriui ir gamybiniam sektoriui. Taip. Tai mes tą elektros kainą turim iššokimą tikrai dvigubą ir vat, į elektrinės įvedimas į eksploataciją leis mums turėti gerą perspektyvą, ypač finansinę. Meras Mindaugas Sinkevičius teigia, kad šis ligoninės saulės modulių parkas ne pirmasis rajone ir toli gražu ne paskutinis. Žinot, pagal tą principą, jeigu valstybė numato finansavimą, tai mes visą laiką rasim, kaip sakau, 5 eurus, kad gauti 55. Ir visos įstaigos, kurios teikia, ar tai būtų Saulutės darželis, ar mokyklos, ar tai mūsų sporto centras, nebūtina saulės kolektorius, saulės modulius statyti ant savo pastatų stogų. Nu, sunku būtų įsivaizduoti ant arenos stogo, kuris lenktas, kad jis kažkaip tai būtų aplipintas saulės moduliais. Tai dalis įstaigų yra įsigiję nutolusius saulės parkus, kitaip tariant, perka saulės energiją pagaminamą iš nutolusių parkų, kurie gal net ne Jonavoje yra, bet jie vis tiek savo pastatuose naudoja žalią saulės pagamintą, saulės, kaip sakyt, pagalbą pagamintą elektrą. Tai mes padedam visom savivaldybės biudžetiniam įstaigom. Kai kurios įmonės, mūsų pačios įmas iniciatyvos šilumos tinklai, turi irgi saulės elementų. Tai nepasinaudoti finansinę galimybę dabar, kada dar turime, būtų ir klaidinga, ir labai blogo tono ženklas ir visiška klaida. Todėl mes visom įstaigom, kurios tik tai turi galimybę būti pareiškėjais ir gauti finansavimą, mes visą laiką sakom taip, visą laiką yra žalia šviesa ir sugebam rasti tuos, kaip sakau, 5 eurus, na tai ne 5 eurai, tai dažniausiai būna 10 tūkstančių eurų, bet geriau pasinaudoti, kol dar galim pasinaudoti, ateityje tokius projektus, jeigu nepasidarysi dabar, tai ateityje reiks daryti su savas nuo savas lėšas. Ir neabejotinai reikia suprasti, kad tas žalinimasis ir elektros naudojimas žalios, jisai neišvengiamybė. Vis mažiau valstybė sieks naudoti iškastinio kūro, dujo, kad gamintų elektrą, vis labiau reikalaus ir bus griežtesni reikalavimai, kad kuo daugiau elektros būtų iš atsinaujančių energetikos šaltinių. Todėl mes ir ateityje dabar ką darom, kad anonsuoti gyventojam buvo ir rinkiminis pažadas, iš tikrųjų turėti savo saulės parką, saulės modulių parką, ir mes esam sukomplektavę viso biudžetinio sektoriaus elektros sąnaudas, jas sumuojam ir galvojam, tiesą sakant, kokį parką mes galėtumėm pasistatyti patys arba nusipirkti nutolusį parką. Tai norim, kad biudžetinis sektorius, įstaigos, mūsų, kas tai bebūtų, ar tai mokyklos, ar darželiai, kad visos tame tarpe ir savivaldybės pastatas naudotų žalį elektrą panaudojama iš atsinaujančių energetikos šaltinių. Todėl faktiškai, aš sakyčiau, taip ateinančių metų dviejų perspektyvai mes turėsim dar turbūt ne vieną tokią iniciatyvą gražią, gal nesimatys ant stogų, nesimatys fiziškai, bet gal ir turėsim net ir savo atskirą saulės parką, kelių hektarų, apie tai intensyviai diskutuojam su administracija, tikrai rezultatai pasimatys artimiausių poros metų perspektyvai. Nuolat skatinama pereiti prie atsinaujinančių energijos išteklių diegiant saulės vėjo elektrinės ar jas įsigyjant iš saulės parkų. Tuo tikslu aplinkos projektų valdymo agentūra, skelbdama kvietimus teikti paraiškas, suteikia galimybę tiek valstybės ar savivaldybių institucijoms, įstaigoms ir organizacijoms, tiek ir gyventojams gauti finansavimą šiems tikslams pasiekti. Jonavos rajono savivaldybė informuoja dėl vaikų skiepijimo COVID-19 vakcinomis 23-24 metų šaltojo sezono metu.
Sveikatos apsaugos ministerija primena, kad šiuo metu Lietuvoje turimos originalios Comirnaty vakcinos nuo 6 mėnesių iki 4 metų amžiaus vaikams skiepyti bei Comirnaty XBB pusantro vakcinos nuo 5 iki 11 metų amžiaus vaikams skiepyti. Amerikos lygų kontrolės ir prevencijos centro duomenimis COVID-19 vakcinos yra saugios vaikams. Nepageidaujamos reakcijos pasireiškia itin retai. Atkreipiamas dėmesys, kad imunoprofilaktiką vaikams gali paskirti šeimos gydytojas, vaikų lygų gydytojas arba bendrosios praktikos slaugytojas, baigęs netrumpesnė nei 20 valandų skiepimo pagrindų kvalifikacijos tobulinimo programą, išskyrus tuos atvejus, kai vaikas skiepijamas pagal individualų skiepimų kalendorių. Tuomet imunoprofilaktiką skiria gydytojas. Slaugytojo kompetenciją viršijančiais atvejais imunoprofilaktika vaikams skiria vaikų lygų gydytojas ar šeimos gydytojas. Jonavos rajono savivaldybėje vaikų skiepijimą COVID-19 vakcinomis organizuoti ir vykdyti mero potvarkiu yra pavesta viešai įstaigai Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centrui Žeimių gatvė 19, pranešė Jonavos rajono savivaldybė. Registracija vakcinacijai Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centre dėl COVID-19 infekcijos vykdoma darbo dienomis nuo 7 iki 19 valandos įstaigos registratūroje. Kreiptis telefonu 8349-690-15. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku ir klausomės penktadienio pamokslo. Gerbėjai Kristui, gerbėmieji. Taigi sulaukėm 30 eilinio sekmadienio, po to sekmadienio taip pat seka, taip pat, bet už kelių dienų. Svarbios šventės, visų šventųjų iškilmė, vėlinės. Na ir turbūt labai nustebinčiau save patį ir visus, ane, gal nustebtume net lietuviškam tai mūsų tokiam kontekste, mentalitete, kad sakyčiau, mūsų laukia nuostabus dalykai. Ane. Nuostabus dalykai. Na ir staiga žmogus tokius žodžius ir suglumsti šiek tiek viduje, nes galvoji, o gal kas nors gyvenime gali būti ir ne taip, negerai. Taigi, tokie labai atrodo paradoksalus dalykai, lyg tai mes žmonės gyvenam viltimi, tikintis ypatingai žmonės, bet kita vertus, kažkoks toks yra suklausimas, kad kažkas gali būti ir negerai, iš kuris kyla tas suklausimas. Ir ko tai susiję su švento rašto žodžiais, su ateinančiam šventėm. Galėtume rasti įvairiausių priežasčių, bet galėtume tokį, ir reiktų tokį klausimą savo, tokį užduoti labai rimtą. Kodėl reikia klausyti Dievo žodžio? Arba kodėl reikia skaityti šventą raštą? Bet klausyti Dievo žodžio, dar toks yra gilesnis pasakymas, nes Dievo žodžio klausimas, tai iš tikrųjų, kas yra ištartas Dievo žodis logos, tai yra Jėzus Kristus. Taip, kad klausyti Dievo žodžio, tai iš tikrųjų išgirsti viešpatį Jėzų Kristų kalbant. Taigi, ateinantį sekmadienį mes girdėsime pirmą skaitinį iš išėjimo knygos ir jisai kalba tokius įpareigojančius dalykus. Iš tikrųjų viešpas pats sako, štai ką sako viešpas, ateivė, neskriauskite, neišnaudok, nes ir jums Egipte teko būti ateivės, neskriauskite našlės ar našlaičio. Kai skolini pinigų, mano to žmogui kaiminystėje, nebūk jam lupikas, žodžiu, tokie praktiniai atrodytų dalykai, bet iš tikrųjų tai yra meilės apraiškos. Būtent Dievas kalba konkrečiu būdu, kaip turi pasireikšti tarpusavio meilė žmogui, kuris pažino Dievą. Na, Evangelija pagal Matą irgi esmė kokia. Labai neilgas tas Evangelijos gabalėlis, kelios eilutės. Fariziejai išgirdė, kad Jėzus privertas nutilti sadukėjus, susirinko draugėn ir vienas iš jų įstatymų mokytas, mėgindamas jį paklausė. Mokyto, koks įsakymas yra didžiausias įstatymas? Ir Jėzus ką atsako? Mylėk viešpatį savo Dievą visą širdimi, visą sielą visų protų. Tai didžiausias ir pirmasis įsakymas, antrasis panašus į jį. Mylėk savo artimą kaip save patį. Šiais dviem įsakymais remiasi visas įstatymas ir pranašai. Na taigi, išgirsti, ką Dievas sako, labai atrodo paprasti dalykai. Ir dabar, kuo jie tie paprasti dalykai remiasi. Apaštalas Paulius, pirmajame laiške tesalonikiečiams, kalba taip pat. Kalba, iš kur kyla tas suvokimas, kad reikia klausyti Dievo žodžių, laikytis jo ir jo gyventi. Sako,
Mat iš jūsų paskridęs viešpats žodis pagarsėjo ne tik Makedonijoje bei Achajoje, bet jūsų tikėjimas Dievu pasidarė žinomas visur. Ką tai reiškia žinomas? Tai ne tai, kad tik tai kažkokia tai propaganda vyksta, kažkoks skelbimas vyksta, kaip dabar sakytume mūsų laikmečio žiniasklaida kažką kalba, bet apaštalas Paulius tam pačiam laiške ką prieš tai sako. Jūs žinote, kaip mes pas jūs elgiamės jūsų pačių labui. Taigi, laikysena, elgesys pagal Dievo žodį ištarta yra pagrindinis dalykas, į kurį mums reikia atkreipti dėmesį, arba dar daugiau iš tikrųjų, į kurį mus kviečia Dievas kreipia. Dievas, kad štai išgirskite, ką aš jums sakau, bet dabar mes, jeigu taip žiūrėtume tokiu tiesiniu žvilgsniu, kažkas mums komanduoja, mes čia klausome, tai nieko tame gražaus ir tokio džiaugsmingo nėra. Yra kur kas gilesni dalykai. Dievas ne tai, kad jis čia komanduoja. Jeigu tai komandavimas, tas vadovavimas, tai jis nemalonus yra dalykas. O čia visiškai kitaip yra. Kalbama apie pačią būtį. Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą ir panašumą. Ir kviečia dalyvauti. Dievas kviečia dalyvauti. Rodo kelią. Kaip mums būti kartu su juo, nes mes ir sukurti būti pagal jo buvimą. Bet nuodėmė, pasaulis, mūsų menkas supratimas padaro tai, kad mes nematome savo būties didybės, nematome. Ir todėl dažnai pasineriam tokiuose labai primityviuose troškimuose, santykiuose, labai labai primityviuose. Čia kažkur tai toks, vos ne kaip sakytume, pagal biologijos vadovėlį žiuželinių lygis pavalgiau, ten išsituštinau, dar kažką padariau ir čia mano gyvenimas. Tuo tarpu Dievas sako, tavo gyvenimas yra visai kitoks, tai yra dvasios gyvenimas, mes esam dvasios žmonės. Realiai. Tikrai realiai. Nes mūsų kūnelis mes matome, jeigu atsisuktume, kad tai dabar mūsų šitos avos įrašus, kiek jau daug metų mes čia vargstam su dalim arba džiaugiamės su operatoriumi ir tai pamatytumės mūsų veidų pasikeitimą, manau, labai ryškų. Taigi senatvė tas amžius bėga, bet dvasia yra gyva, tai reiškia, žmogus yra dvasinė būtis ir todėl Dievas mus mokina būti pagal jo paveikslą ir panašumą, o tas mokymas yra, aš tai sakau, mylėk. Mylėk meilė, nėra paprastas dalykas. Meilė būti kaip Dievas, būti su Dievu, meilė matyti, kaip viešpats mato. Matyti save pirmiausia verta pagarbos, tada nesielgti, kas mano tą orumą žemina. Ir dar patikėti Dievo galybę man ir šalia esantiems Dievo dėmesio, Dievo rūpesčių. Ir tai sulaukom todėl tokiam kontekste, tokiam, sakytume, Dieve, tu mane mokini būti su savimi, visą laiką mokini. Nelengva tai mokykla, nes mokia atsiplėšti nuo pasaulio, nuo aistrų, nuo visokiausių laikinų dalykų, nors juose taip pat reikia būti, tai štai tu mokini. Ir štai ateinam prie labai svarbių švenčių, tikrai tai yra dvi skirtingos šventės, kiekvienais metais tą primename. Visų šventųjų iškilime, tai yra džiaugsmas, kad bažnyčia yra šventųjų bendruomenė. Šventųjų tai reiškia žmonių, kurie paženklinti šventąją dvasę ir pašaukti regėti Dievą. Ir dalis jau tos bažnyčios, tai yra dalis, nes bažnyčia yra bendruomenė, dalis to Kristaus kūno narių jau stovi Dievo akivaizdoje nutyrinti praėję šitą žemiškai išbandymo kelią. Ir jie meldžiasi už mus, mes galime prašyti jų užtarimo, nes jie jau regi Dievo veidą. Jie regi Dievo veidą. Ir yra meilėje buvojantis, įsivaizduojant, tai ne dėl to, kad šiandien mes, sakysim, kažkaip ypatingai meldžiamės, bet Dievo meilė nori apsireikšti mums ir parodyti savo gelmę, savo galybę. Tai visų šventų iškilmė mes minim vieną šventę, visus šventus žinomus ir nežinomus. Ir šią progą noriu dar ką apie tą priminti labai tokią svarbę įžvalgą. Tėvo Pijos pasakyta Jonui Pauliui II, dar esant iš tikrųjų Krokuvos vyskupo auxiliaru. Jeigu taip turėtų pagal laiką tuo metu, kai sakė, pasakyk lietuviams, tai čia kokie 67 metai, kad melstusi savo kankinius ir Lietuva bus apsaugota nuo žmonijai gresiančių įvairiausių bėdų. Tai bandykim melstis tos nežinomus Sibiro visokiausius kitokius pamiškių kankinius, prašykim tiesiog, kad štai melskite už Lietuvą, už mus, kad būtume apsaugoti nuo gresiančių negandų, kurios laukia, galimai laukia žmonės už įvairias nuodėmes. Tai visų šventų iškilme toks svarbus labai momentas yra. Tad paminim. O vėlinės
Vėlinės, sakiau, prisimenam savo mirusius artimuosius, lankam kapus ir meldžiamės už juos, prašydami Dievą, priimk juos pas save. Nežiūrėk jų kalčių ir nuodėmė. Tai du skirtingi momentai, bet jie labai gražiai vienas šalia kito dera, nes visi mes esam pašaukti į Dievo artumą. Ta. Ir kartais prie mūsų bando prisišlėti vairiausios tokios parazitinės, na sakytume, net ne šventės, negali pavadinti, bet kažkokie tai tokie intrūzai, panašiai kaip ten Helovinas ir panašiai, kuris iškreipia dvasios sampratą, visiškai iškreipia žmogaus sampratą. Tai šitų dalykų reikia vengti, nes tai yra demoniškos kilmės dalykai. Mes esam Dievo žmonės, pašaukti mokytis, mylėti Dievą, save ir artimą. Reikia vis laik tos tris dėmenys atsiminti. Dievą, save ir artimą. Nes jeigu neišmoksim savęs matyti kaip Dievo vaikų, negalėsime iš tikrųjų ir kitiems skirti reikiamo dėmesio. Taip kad dėkojam Dieve tau už tai, kad tu tikrai kvietimus išgirsti, ką Kristus, Jėzus Kristus mūsų viešpats savimi byloja, ir kad atrastume save kaip mylimus Dievo vaikus, savo artimuosius, ir matytume labai labai aišku tikslą. Dieve, keliauju per savo gyvenimą, su savo kryželiu keliauju pas tave. Tau garbė išlovi dabar ir per amžius. Amen. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokių orų tikėtis šį savaitgalį? Šeštadienio naktį vietomis nedideli krituliai, vyraus lietus, kai kur tvyros rūkas, formuosis plikledis. Dieną kai kur nedideli krituliai, daugiausia lietus, vėjas besikeičiančios krypties. Tiek dieną, tiek naktį laikysis 1-3 laipsnių šiluma. Sekmadienio naktį ir dieną be žymesnių kritulių, naktį vietomis rūkas. Vėjas naktį silpnas, dieną pietryčių. Temperatūra naktį nuo 0 iki 2 laipsnių šalčio. Dieną laikysis nuo 0 iki 3 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis iki pirmadienio. Gero savaitgalio!